į raudonąjį narvo kampą kviečiamas 24 metų kovotojas iš Jurbarko. Rungtynėmis jis ruošiasi savarankiškai ir iki šiol kovojas tik neoficialiai. Kovos stilius boksas graikų-romėnų imtynės. Treneris Olegas Majorovas. Прошу посвятить Владимира Столпешника! Į mėlynąjį narvo kampą kviečiamas absoliutus 1997 metų pavasarinio ringo riterių čempionas, 1998 metų Lietuvos džiaudžitsų čempionas, realių kovų dalyvis ir nugalėtojas, 29 metų kovotojas iš Šakilių klubo Ošimas, kovos stilius džiaudžitsų, treneris Olegas Sitnikovas. Šis kovotojas yra vyriausias iš Smirnovų klano ir Šakių klubo Ošimas prezidentas. Prašau pasveikinti Vytautas Smirnovas! Taigi, mėlyje, pirmoji kova svorio kategorijoje virš 80 kg. Jūsų dėmesiui. Kągi, mylėjai, ši kova baigėsi per minutę ir 5 sekundės. Skausmingų rojaus veiksmų rankos laužimų šioje kovoje pergalį iškovojo Vytautas Smirnovas. Prizą teiks vyr teisėjas Jurgis Šerys.